Jisai prie maksimos išėjimo, ten įparkliai visi bėga, išbėga ir gudrus svarbiausia. Per vieną išėjimą išleidžiamės, nubėga, per kitas bėga. Nu tai. Ir žaidėm, žaidėm kokią valandą laiko, sakom, nu, nešam pas save, nu tai ką darėjim. Užrodžiam visos nėrių. Turbūt. Gautas pranešimas iš Akropolio apsaugos, kad pas juos tarnybinėse patalpose yra uždarytas šunelis. Atvykęs į vietą buvo rastas mopso veislės šuniukas. Kaip vėliau apsauga pasako, kad šunelis buvo atklydęs ties maksimos įėjimu, bandė jį išvyti, bet jis vėl vis atklysdavo į parduotuvę. Galiausiai užsidarė pas savo patalpas ir nu, ieškosim iš šeimininko. Galbūt kažkas jo ieško. Gavome pranešimą, kad kieme laksto laukinė katė ir nudužęs stiklainis jai ant kaklo yra. Katė neprisileido žmonių, bandėm su gaudyklę pagauti, mum pavyko. Ir iš tikrųjų, matyt, kišo galvą į stiklainį kažkokį, tai rado gal ką skanaus. Įkišo galvą tiesiog ir negalėjo išsilaisvinti. Stiklainį sudužęs, kraštai aštrus, katytę prisimigdėme dabar, bandysim išlaisvinti. Paskui sterilizuosim ir paleisim atgal į tą patį kiemą. Žmonės sakė priims ir bandom dabar dirbti. Primigdėm ją. Kaip taip sugebėk, kišt, kad be problemų. Va, stiklainis nudužęs. Gerai, kad nesusipjaustė, žaizdų jokių nesimato, ausytė trupučiuką nubrozdinta, bet čia nieko baisaus. Į vakatytę išsterilizuosim. Ne, daugiau žaizdų jokių nematyti.